Labas vakaras. Mūsų vėlyvojo vakaro šou programoje yra kažką daryti ir Aistelo. Čia? Ar dar? Gamerių pasaulio. Jau čia gerai. Jūs kas esate? Kažką daryti. Man tai vadinka, kad mes ką tik turėjome su jumis showdowną su įvairiais žmonėm. Ir mes turėjome tą pjautinę CS'o, kur gun game'as. Masovkė. Masovkė. Bet aš nežinau, ar masovkė yra gerai. Man, pavyzdžiui, tenais maži rūmai ir būtų žymiai geriau buvo, jeigu dasta tiesiog antrą būtų kas nors pajungė. Oi, aš tikrai būčiau labiau 5x5'ės pasigalinė. Kiek pas tave yra valandų, Simai? 7000. 7000 valandų. 7000 valandų čia CS'o. CS'o. Nu, vien šešto, CS:GO ir dabar CS2. Yra kas nors daugiau valandų, kas nors turi CS'o? Manau, bus. Vienas žmogus. Kiek? Va, žiūrėk. Kiek valandų? Nu, gerai ranka. Ir man labai patiko, kad berniukas mažas išeina, tipo, man, jam tiesiog gyvybės nerasi. 7 kavalko valandos. Jisai... Kas? Neveikia mikrofonas? Jo, nebuvo vieno mikrofono pavogė. Tai jis dar nešnekėjo? Nu, aš galiu duoti. Jisai nešnekėjo, dėl to jums atrodo, kad jisai neveikia. Sveikik, žiūrovai. Jisai žemaitiškai, jeigu... Aš galiu jis pavertėjau tave, jeigu žemaitiškai rukausimės. A, jūs abu esate žemaičiai? Deja. Kai, man labai patinka žemaičiai, dėl to, kad mano mama žemaitė, mano kolegos žemaičiai ir nuo vuotep. Tikiu, ką tu sakė. O, kai žemaičką reik vuotep su rankom daryti. Kiek tu turi valandų po savo diržu? Turiu 1000 realiai valandų, bet žaidžiu, kaip žaidžiu, būčiau 10 valandų. Kiek yra, vat pavyzdžiui, gerai, 7 kavalkos. Tu turi 7 kavalkas valandų CS'o. Kiek tu esi geras žaidime šitam? Sąžiningai dabar sakyti, gerai. Nu? Aš turinį aplink tai kuriu, tai aš šiaip nieko gero, bet savo užsidėjęs geriausią Lietuvos snaiperio titulą. Bet tik tais paskutinius 2 mėnesius aš turbūt savo karjeros piką turiu. Kai sako, į senatvę eina, jau turėtum krist, taip. Bet aš nusprendžiau dar tą paskutinį, kaip kalbėjom, dar pasisparnį. O tai tu dalyvauji turnyruose? Ne. Bet tu online tik tai streamini ir šaudai. Jo, jo. Ir tavo yra AVP? Aš taip galvoju. Kas yra tavo tobulas setas, tobulas mačas, tobulas raundas? Kaip tu jį, pavyzdžiui, du padarytum tobulų? Kur tu, kokia yra tavo tai taktika? Taip ir padaryčiau. Tu eini ant mido su avapo, ar kur tu? Ne, aš noriu kuo arčiau su avapo, kur netinkamas yra fightas, kur no scope, net nesuzuminti. Tai perfect scenarius, 5 kulkos apkaboj, 5 no scope ir vienas pat visus 5 varžovus nušauni. Yeah, bro. Nėra taip buvę. Mėgsti stumti ant kolegų žaidėjų? Anksčiau stumdau, dabar labai patinka treštokinti su varžovais. Bet gal nesiplėsiu, kokių žodžių esu parašęs. Esu gavęs CS'e tą cooldowną, kad negaliu čiatinti. O kokias socialinės grupės atakuojate pirmasias žaisdamas? Aš specialiai pradedu maišyti jų tautybę. Šitas standartinės. Šitas puikus. Standartinės. O pats, pavyzdžiui, turite kažkokį tai trash talko game'ą? Aš visą laiką pykstu, nes aš nemoku pats gerai žaisti, tai man dažniausiai aš ant visų pykstu. Bet burnojant žmonių? Jo, visą laiką. Aš labiau rėkiu. Rėkuoju ant visų. Tavo yra rėkimas naudojamas tam, kad išvesti? Aš manau, tu mane turėjai girdėt, kai mes žaidėm. Ar... Aš girdėjau tenais, kad tenais visi rėkia. Aš labiausiai turbūt. Visą laiką. Tenais visi rėkė ir aš tiesiog pasimečiau tame reikale, bet šiaip... Ten buvo chaosas, jo. Rėkimas yra puikus būdas išvesti priešininkus iš kantrybės. Išgazdinti, išvesti, taip, jo. Ypač, kai jau tave nušauna ir tada tu pradedi rėkti. Tautybės painiojimas, absoliučiai, generalizavimas į vieną grupę, tada, kai tu nepriklausai jai, amžius. Būtent, jo. Galima supainioti karts nuo karto, jeigu girdi nemutavusi balsą. Vėlgi jau yra... Iš karto. Vėlgi jau gali priskirti... Lūštantį balsą. Nekuriems.
Gerai, pradėkime, kokie buvo jūsų žaidimai, nuo kurių jūs pradėjote? CS'as. CS'as buvo tavo pirmas žaidimas? Ne, gal kaimo mokykloje ten buvo pirmi ir aš... Ne, GTA pirmas. Pats pirmas GTA iš viršaus. GTA tas, ne, kur, ja. Kur fainiausia yra tuos sutraiškyti eilę krištnaistų. Jo, ir po to jau, kai trečias išėjo, tai dar smagesnis dalykas buvo merginą įsisodinti ir į mišką. Ir juda mašina? Ir juda mašina. Ir tu ir žinai, tiesiog, kas toje mašinoje vyksta? Nors atsisukė kamerą, vaizdą, jie sėdė vienas šalia kito, bet mašina bet juda. Bet jie juda. Labai gerai, man atrodo, kad tą padarė, kad nu, lavino mūsų vaizduotę. Labai gerai. Taip, ir įsivaizduoji, kiek vaikų yra praradę... Tai aš turbūt vieną. Savo vaikystę. Būtent žiūrėdami į besi... Judančią mašiną. Judančią mašiną. Ir tu žinai, kas tenais. O tu ką įstelo turėjai? Aš tai pradėjau nuo barbalėjus, po staldu. Aš visokius tokius senovinius iš diskų žaidimų, kai žaisdavom, tai paskui tik tais, kai internetą gavom, pradėjom visokius ten online žaisti. Tai toksai jo įdomesis. Duokite mums mūsų biškį į monitorių, nes aš negirdžiu visiškai mūsų. Hello, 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 sveiki. Nuo ko tu pradėjai? Barmalėjus. Barmalėjus? Barmalėjus. Who the f is Barmalėjus? Nesigirdėjęs? Kas yra Barmalėjus? Toksai piratas, kur gaudo, ten toks buvo įgarsintas lietuviškai žaidimas. Ir ten buvo tiesiog, kur piratas gaudo tą berniuką su visokiais begamotais. Tai... Piratas gaudo berniuką? Jo. Šitas prastai. Jo, jo. Tu, šitas prastai toks, paseno. Prastai, jo, bet toks būdavo toks memory core'inis žaidimas, kur įstrigo iš tikrųjų. Ir... Barmalėjus. Jo, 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 tai... O ką po to reikia padaryti su tavo barmalėjimu? Jį reikia, iš tikrųjų, nuo jo reikia pabėgti. Tai pagrindinė jo misija yra pabėgti nuo jo, nes jis gaunomis, norimomis nelaisvę paimti. O kartais būdavo, kad žaidi barmalėjų ir norisi tiesiog... Nepabėgti. Norisi pasiduoti. Tiesiog pažiūrėti, ja. Kas įvyksta tada, kai jisai tave pagauna. Tai būdavo, nes vaikystėje tu neperėsi. Tu kartais 5 minučių žaidimą eidavai vaikystėje 2 dienas kokias. Tai, kiek tėvai leisdavo. Tai kai pagaudavo, tai tiesiog ir... Na, man labai patinka, kad gamerių pasaulyje labai paprastai yra nustatyti, kokio amžiaus yra žmogus, vien tik tai pagal tai, kokius žaidimus jisai vaikystėje žaidė. Nes, pavyzdžiui, mano buvo... Seksonika, jis žaidęs? Kas? Seksonika. Seksonika? Jo, toks žaidimas buvo. Aš Sonika esu žaidęs. Ne, jis buvo Seksonik, kur tu plotus atidarinėjai nuogų merginų. Oh, taip, aš strip pokerį turėjau. Aš turėjau strip pokerį, broli. Aš turėjau šitą žaidimą ir jis buvo labai slepiamas. Ten buvo gerų akimirkų. Koks yra geriausias žaidimas all time? CS'as? Pas tave viskas yra CS'as. 7000 valandų. Ne, jo... Pas tave tiesiog. Dabar Spider-Man, aš šiaip labai single player visiškai nežaidėjęs esu. Man online'as ir kur varžyti su kitais. Tai va, kaip CS'as 5x5, man toks modas ir yra... O tai gerai nes yra dar LOL'as? Ne man, bandžiau. Dota? Ne man, nebandys net. Call of Duty? Šitą žaidžiau, Call of Duty tai jo, bet vėlgi, varžaisi prieš kitus, aš žinau, kad ten yra fizinis asmo, su kuriuo aš kovoju, tai man tada patinka nugalėti. Tau patinka turėti mėsą kitame taip. Laido gale. Gyva. Taip, aš dėl tos priežasties NBA labai lošiu. O su NBA irgi kaip pažaidė, jeigu jie neužsimutina savo pultelio, kiek esi girdėjęs dalykų? Aš tarp kitko esu ant tiek boomeris. Kad pas mane kažkurioje tai vietoje kažkaip yra padaryta, kad aš nebegaliu bendrauti. Ir aš nerandu, kaip atsimūtinti. Ir aš nebegaliu rėkti ant žmonių. Aš tai NBA, kiek žaidžiau, aš nežinau, ar aš esu mutintas, ar ne, ir aš stengiuosi tyliai žaisti. Ir aš tiesiog negaliu jiems pareikšti savo pretenzijų dėl jų žaidimo kokybės. Dėl rasės ten jau nebepasakysi nieko. Ne, tai dėl rasės aš niekada nieko nesakyčiau. Visiškai. Aš niekada gyvenime... Aš irgi niekada gyvenime. Taip pat nepabrėždavau jo kažkokių, savo oponento kažkokių tai kitų ten su prigimtim susijusių įdų. Ten būna su varžovais, kurios arklius vagė kažkas.
Oi, ne. Oi, ne. Niekada tokių nesu. Nu, gerai. Aistelo, geriausias žaidimas visų laikų. Turbūt, kad Gita San Andresas. Barmalėjus. Barmalėjus. Šiaip San Andresas. San Andresas būdavo, kur mes žaisdavome. San Andresas. Jo. Sampas. Visų geriausias būdavo variantas. Grįžti iš mokyklas ir kapodavom iki iš naktų kaltėvai. Nu, gerai, jeigu imam top 5. Top 5 žaidimai? San Andresas. San Andresas, Moonlainas. Aš žaisdavau tokius su irgi... Moonlainas? Jo, toksai kaip Lineižas. Gal esi... Jo, Lineiris maždaug. Cesas irgi, sakyčiau. Warzone'as, čia atsilakal vdutis. Barmalėjus. Represent. Barmalėjus. Įdomu, yra grupė internete, tipo, class action lawsuit against Barmalėj. Kartu mes galime jį įveikti. O Barmalėjus čia nėra tas, kur jeigu jisai tave pagauna, tada turi įduoti kitą vaiką, kad jisai tave, nuo tavęs atstotų ir eitų pas kitą vaiką. Ai, ne, čia. Nemanau. Čia Freddy Kriugeris. Gali būt. Tai jo, tokie top 5 žaidimai, iš tik dar kelyje 2. Šiaip yra labai daug žaidimų. Labai daug žaidimų. Kelyje 2? Bet jau girdėjai, matau iš veidų girdėjai, jo. Ne, girdėjai, bet top 5. Kelyje 2 yra top 5. Kodėl jūsų nuostaba tokia dėl kelyje 2? Kodėl nustebęs? Gal pavėžėti? Sės, man pakeliui. Bet tau, Aisti, kažkas yra su šitais. Pavėžėti, kolega, sės pakeliui, pasiduot, kad pagautų Barmalėjus. Bet čia viskas susėda, žinok. Čia po Barmalėjus, po to taip ir važiuoji. Nes aš tai cesas, atsišaudau ir viskas. Ir šaudė ir viskas. Nepakeliui. Ok, koks yra pats seksualiausias geimo personažas? Kokį teko sutikti. Tau, aišku, bus tas teroristas su... Aš jau laukiau, bet ne, aš... Ne, čia turbūt, manau, daug kas gali pritarti. Turbūt bus Lara Croft, Tomb Raideris. Lara Croft. Trečias Tomb Raideris, kur labai smailus pagal grafikas. Ai, jo, tas su... Jo. Su tais, kur... Nesenai buvau įsijungęs. Gali akį išdurti. Ir susigadinau nostalgiją, nes tada vaizduotė geriau veikia. Dabar tiesiog, kodėl čia trikampiai? Įvairius interneto puslapiai tau sugadino Lara Croft. O tavo? Turbūt, kad Vičeris, sakyčiau. Aš labai nedaug prisimenu. Bet irgi Lara Croft. Bet jūs nesutarsit? Sunkiai, iš tikrųjų. Aš single player žaidėjas labiau esu. Tai čia man, pavyzdžiui, be konkurencijos Miss Fortune iš Lolo. Ok, tai tu daug Lolo žaidi šiaip, jo? Aš esu žaidęs Lolo, bet kokias... Ten nedaug, aš pažaidžiau, jį užmečiau. Okay. Bet aš žaisdavau tik tai su Miss Fortune ir tik tai... Ir aš pakolindavau visą laiką bot lane'ą. Ir jeigu jūs esate pora, kurie atėjo už rankučių susikibę ir jums reikia bot lane'o, nu mes turėsime tenais 2 ADC. O, aš esu dar girdėjęs, kad tu irgi esi multiplayer žaidimų žaidėjas. Girdėjau, kad Vova žaidėsi jo, ar aš klystu? World of Warcraft. Ne, World of Warcraft aš niekada nesu žaidęs. Mes dabar su kaimynu kapojam kazokus. Ką tokius? Kazokai yra toksai... Yra... Kazokas. Yra kas žino kazokus? Nice. Va, čia yra... Ir tai yra toksai... Tai yra strateginis žaidimas, kur tu... Nu, tiesiog paprastas absoliučiai strateginis žaidimas. Bet jisai yra... Aš turiu įtarimą, kad jį rusai gamino. Dėl to, kad ukrainiečiai tame žaidime negali persikelti į 18 amžių. Ir man atrodo, kad tai nėra atsitiktinumas. Nes visi gali persikelti į 18 amžių, o jie sustoja biškiai. O šitie ne, šitie visą laiką taip ir lieka. Iš ancient žaidimų, gerai, čia yra OG, Pac-Man'as, nuo ko viskas ir prasidėjo. Jeigu jums reiktų savaitę, kiekvieną dieną po 5 valandas lošti vieną žaidimą. Pac-Man'as arba Tetris? Pac-Man'as. Sure. Galim trečią įdėti. O kokį tu trečią nori įdėti? Taip panašiaus koncepto, bet su tankiukais, kur važiuodavo. Battle City? Taip. Oi, aš Battle City, man nereiktų... Aš pateikiau 2 žaidimus kaip kančią. Battle City, aš galėčiau žaisti. Aš ir esu žaidęs. Aš nusipirkau, žinai, kur būna Facebook'ose tas, kur reklamuoja vienas tiką, įsikiši į teliką ir turi visus žaidimus. Turiu.
Turiu. Tai va, tai... Irgi permokėjai. Bra. Absoliučiai. Super. Pirkau iš tų perpardavinėtojų, kur... Jo, jo. Bet tai man kiek tenais, 100 eurų tik tai kainavo ir vis. Nu, bet kitą dieną jau turi paštomatę. Bet man buvo toksai Load Runner, Battle City. Aš tik dėl tankiukų tą pirkau. Milky Way, Contra. Contra. Contra, koks... Contra, broli. Contra yra... Tu vapšiai apie nieką buvai. Tu vapšiai buvai apie kurių metų gimimo? Eik. Čia yra fun fact. Mes du žemaičiai tikrai visai smagiai turinio kūryboj suvaibinam. Ir nesenai išsiaiškinom faktą, kad esam 12 metų skirtumo, būdų drakonai ir tą patį mėnesį gimę. Tai jūs turėtumėt būti sielos broliai. Ką, o tu tiki horoskopais? Kai jie geri, jo. Mano naudai. O tu žinai, kaip horoskopai yra darba, ne? Jo, žinau, žinau. O jeigu netelpa į vieną horoskopą, tai tiesiog permeta į kitą. Ir... Tai aš tų gerųjų dalių tikėtojas esu. Jeigu tau šiandien seksis, geras horoskopas. Aš žinok, padarysiu, man atrodo, pirmadienį aš neturiu laiko, bet antradienį, aš, man bus labai labai didelė diena. Mano vaikui yra 4 metai. Jo vardas yra Leonas. Ir jisai dabar turi tą fazę vežliukų nindzių. Ir jam labai tinka dėl to, kad jisai Leonas, vežliukų nindzių vadas Leonardas, jisai su kardais, dabar čia jisai kažkur tai laksto irgi su ten keutu, su visu šituo, ten, nu jau pilnai, su pilnu paradu. Ir antradienį jisai gaus pirmą kartą palošti ant to Millions in One žaidimo vežliukus nindzės. Aš šitą ant Segos, man atrodo, žaidžiau. Aš šitą ant Zilitono žaidžiau? Aš galvoju, ar Zilitonas ar Sega, nes turbūt gal Zilitono. Gal tai yra vienas iš įspūdingiausių žaidimų. Aš du gal metus bandžiau turgų įgaut, niekad visą laiką pas tos pačius kasetnikus, kai varai. Ir nėra, o kada bus, Ir ta viena diena, kai išaušo, tai ten man gyvenimas buvo jau. Irgi vežliukų nindzių buvai? Visiškai, visiškai. O kuris tavo? Ne, mano tai ir buvo Leonardas. Man ai, tau Leo? Ne, mano Donatelas. Kaip tu galvoji, kodėl mano vaikas Leonas? Ai, gerai, mano vaikas tai Pijus, va, filmuoja. Bet aš tai Donatelas buvo. Mano vaikas turėjo būti, mano vaikas, jisai, kai aš sužinojau, kad bus jau berniukas, jisai, ta prasme, buvo tarp Leono ir Miss Fortune'o. Ko? Miss Fortune'as. Nu dabar, nes matai, kaip yra tas reikalas, kur tu nežinai, kaip pavadinti savo vaiką. Dėl to, kad tu nežinai, koksai dabar trendas yra darželyje. Ir jeigu tu jį pavadinsi Leonu, ar jo ne, nu, ten negaus jisai į galvą užvardą tenais nuo Kevino ir Kleino ir Klempo. Kur, žinai, kur apsirūkė, galvoja vardus? Aronas. Aronas ir Kevinas. Su dviema. Kas čia per vardas, Andrius? Tai va, tai aš galvojau vadinti arba Leonu, arba Miss Fortune'u. Pataikiai. Labai gerai. Ok, kuris žaidimas tavo buvo, su kuriuo žaidimu buvo praleista daugiausia valandų? O, oh, wow, aš esu, kadangi MMORPG tų stiliaus žaidėjas, nu čia Vovas, ane, Lola visokia ir taip toliau, nu gal Lolas nelabai, tai turbūt, kad koks RuneScape'as? RuneScape'as turbiausia. RuneScape'as? 8 valandų. Maininau, medžius kapojau. RuneScape'as. Bet RuneScape'as yra tiesiog apie tai, kad tu tenais renki... Skilai, jo. Tiesiog, vat, vaip. Tau patinka, tu sėdi savo geri kavą ir tau kepi ten žuvį. Gaudai žuvį ir viskas. Toks žaidimas ten. Bet faina. Aš nesuprantu. Jo, toks žaidimas. Nesiž... Jo, tiesiog. Tiesiog tu... lygiai viskas tas pats, ką tu gali daryti realybėj? Savo kieme. Jo. Lygiai vat išėjęs į lauką, bet tik tai daugiau kvadratukų. Daugiau kvadratukų ir šilčiau, ir patogiau. Tai va, nice. Toks variantas yra jo. RuneScape'as. 8 valandų. Esate turėję žaidimą, dėl kurio keldavotės naktį, dėl to, kad reikėdavo kažką tai pafarmint? Pasakok. Aš ne, mano brolis, žadintuvas vidurį nakties. Tadį sakau, kas yra? Tai man reikia travionio šito, ką tu užstatyti, kad pult naktį visus siūsti.
Koks čia palauk žaidimas? Travian. Ai, Travianas, jo. Aš kiek iki mėgau. Aš žaidžiau irgi, bet kiek iki mėgau. Uždėjau, tiek uždėjau. Ir nebegrįžai. Aš netgi naktį, kai tėvai mėgodavo, užsidėdavau dėkę ant viršaus, ant monitoriaus, kad manęs nematytų. Ir tiesiog, kaip turnelės, koks atrodydavo ir tiesiog vat, žaizdavo. Aš, kai visi žaisdavo Travianą, žaidžiau Torrent City toksai buvo. Ir tenais galima buvo gauti miniganą ir tenais reikėjo... Tenais kaip mafija jo... Čia per tinklapį? Per tinklapį, Torrent City, ir tenais gali į factioną, tada tenais puldinėjai. Ir kažkuriuo tai metu aš buvau visai tenais pagarbioji, visai gerai muždavausi. Bet ar tu vienas? Nes mano brolis, kaip jie žaidė Travianą, jie trys draugai, trys klasiokai... Būdavo susitarę valandas, kada kuris menedžina tą akauntą, kaip į darbą. Kad visą apvalę parą būtų akauntas eitų. Kad jau užimtų ten pirmą vietą. Tai ten nuo 8 ryto iki 15 vienas, tada nuo 15 perima kitas, naktį vienas miega, po to kiti žadintuvus, į kitokį lygą. Ir užimė nors kartą pirmą vietą? Ne. Žinok, man ne. Prada, buvo ten kažką ne, paėmė, kam, bet greičiai, ne. Bet tu nieko, o tu gauni kažką už tą pirmą vietą? Ar jie gaudo 20 litų gal. 20 litų? Nu. Bro. Tai čia praktiškai viskas. 2 mėnesiai darbo, 20 litų ant 3, po 6 spam. Kokia šiza, bet aš suprantu apie ką tai. Nes ne apie tai kalba, supranti, taip tu išleidė 18 savo gyvenimo metų ir kiekvieną dieną ir tu sugriauni absoliučiai bet kokį savo socialinį gyvenimą arba šansus kažko tai, kad nors gyvenime pasiekti. Bet tas Klimber 18, jisai žinos dabar. Žmogus, kurio aš niekada nesutikau, jisai dabar žinos. Ok, kai streaminat... Streaminat. Taip, teisingai, visiškai. Kaip svarbu yra gauti pozityvių komentarų ir negatyvių komentarų streamo metu? Kaip svarbu? Nu, ta prasme, kas jums yra linksmiau? Geri komentarai, ar kai viskas žmogus gerai daro savo darbą trolindamas jūs? Viskas viename iš tikrųjų, bet nežinau net kaip pasakyti. Kaip pasakyti, čia ta prasme, nėra skirtumo. Aš tai manau, kad yra svarbu... Balansas, nes turi ir tu būti. Nes jeigu vien tik tais bus geri komentarai, kas pas mane iš tikrųjų buvo nuo pat starto, ėjo vien tik geri ir, o, blembački, kaip čia man viskas smagu ir gerai. Bet kai atėjo ir blogesnių, tai tas balansas yra gerai. Bet labai smagu juos tada triggerinti. Aš vieną pasakysiu, kokį darau kartais, kai komentatorius live rašo kažką negatyvaus apie tave. O tu tiesiog improvizuoji ir labai smagiai jo niką perskaitai ir tada išgalvoji savo mintį, kaip jis tave alegyrė. O, Simai, kokie tavo streamai, aš užaugau su tavim, tu man tiek sukeli motivacijas. Ir tada sekantis jo komentaras, ką tu skaityt nemoki? Man tai yra meno šaka. Tu pasakojai kažkur, aš žiūrėjau, ar nebeatsimenu, ar savo laidoj nesiaukite, ar kažkur klausiau, kur tu... Įlindį jau į žmogaus širdį, kuris tau heitinė žinutė parašo Instagram'e ar dar kažką. Tai man yra legendinė, aš netgi žmonai irgi siunčiau tą vietą. Nes kai išgirdau tavo, aš jau buvau taip irgi padaręs. Tu jį prisileidi, tu jau tada jo sielą paėmė ir jis draugas ir tada... Ai, taip. Man buvo... Oi, teisingai, taip, tai istorija. Aš žmogus labai smarkiai bandė sugadinti man dieną. Ir man atrodo, kad čia buvo po ryto Žalgirio rungtynių. Ir jam buvo labai svarbu krepšinis. Ir jisai nusprendė man sugadinti... Aš tą padariau ryto varžybose, žiūrėdamas kašį Vilniuje, ir jis buvo tribūnose kažkur. Jis tiesiog susirašinėjau per ryto varžybos. Tai čia kažkas gal yra su šito. Nieko, aš tiesiog jam... Jisai sako, ne, nu gerai, gal pasikrašiau, šiaip normalus esi viskas. Ir aš tada ir to aš tavo... Ir taip pat, ir tada blok ir viskas. Bet jis nebeprėjo, jis buvo varžybose, bet ir neprėjo. Bet čia yra smagiausia, kai tu,
Čia yra smagiausia, kai tu pasigauni žmogų, kuris labai labai nori tau pakenkti ir tada su juo susidraugauji ir išduodi jo pasitikėjimą ir visiškai išduodi jį. Ir tada kažkurioje tai vietoje jisai sako, na gerai, mes esame draugai dabar. Ir tu sakai, bet žinai ką? Ką? Ir tada tai lūtė apie jo mamą. Jo. Fantastiškai. Ir tada palauki, kol jisai, ir tada svarbiausia yra sėdėti scene ir laukti, ir kol sin, klank, blok. Taip, grinai, taip, visiškai. Yes, sir. Best. Esi, kad nors tu, kad nors pikto online padarė žmogui? Piktas žmogų? Taip. Aš esu turėjęs tokių variantų, kur žmogus literaliai piktas parašo kažką man negero. Ir aš dažniausiai paklausiu, kas yra? Kodėl tu toks esi susisravęs, kas tau negerai? Ir, nu, kad iš karto aš stengiuosi tą tokį negatyvą perteikti į pozityvą. Aš jį pasiemu į savo pusę. Ir irgi, Simas labai panašiai sakė, kad irgi ant galo palieka tą tokį, kur ir atsisveikinam gražiai. Ir jie dažniausiai dingsta. Arba palieka irgi gerai tiesiog žiūrovais. Tai, nežinau, aš pozityvus streameris, kai esu, tai aš labai nesureikšminu tų negatyvų. Tai man viskas kaip ir... Mane žmogus dabar visai neseniai pradėjo kaltinti nebūtais dalykais. Pradėjo kaltinti, kad aš ten politinė kažkokia tai reikala. Ir aš bet tiesiog pradėjau klausinėti jo, kodėl jis kakojo į maišelius ir juos slepia prie vaikų darželio. Ir sakau, kodėl tu taip elgesi? Taip juk elgesi vien tik tai iškrypeliai. Ir sako, ką tu čia aiškini kažką tai? Ir aš tiesiog pradėjau, ir tada jau mes pakeitėm temą. Dabar jau mes kalbam apie jo pomėgius. Apie jo pomėgius trainiotis prie darželių. Ir kažkurioje tai vietoje, kai jau jisai visiškai išsinervino, aš tiesiog paėmiau jo vieną nuotrauką, iškirpau ir žinai, kur būna, saugokitės iš krypelio, padariau kaip plakatą ir numečiau jam, sakau, kodėl žmonės šituo dalinasi internete. Ir jisai mane užblokavo. Ir, how the tables turned. Bet jo tas... Dabar į savo Instagramą įmesiu jo tą plakatą. Saugokitės iš krypelio. Ne, jokauj, ne. Aš jau to nepadaryčiau, bet man labai smagu yra. Nu, tu laimėjai. Gerai. Kokį žaidimą norėtumėt pažaisti showdown'e su tais visais žmonėmis, kurie čia buvo? Be CSO. CSS. Tu pirmas atsakyk, aš pagalvosiu dar. Turbūt, kad face to face. Aš noriu matyti juos visus nervuotus. Ypač kas Karolį. Yra face to face? GTA 5. Ir ten tiesiog, kur važinėjai su mašinėlėm, vienas kitą trankai ir tu turi nuo trasos, nuo vienos pusės į kitą pusę pervažiuot, pasikeisti mašiną. Ir, nu, ten visi, nu, viens į kitą važiuoja, žodžiu. Ten visi viens kitam trukdo. Sunkiai čia paaiškinu. Jo, žodžiu, turi nepraleisti kito, kad nelaimėtų tavo vietos. Nu, toks. Nice. O jūs? Sugalvojai? Nu, niekas man, žinai, nelenda labiau negu CSS į galvą. Bet geras pointas. Iš tikrųjų, aš pritarysiu Aišiui, norėčiau šitą, nes ten labai daug nemalonių frazių išsprūsta ir per transliacijas. Aš netgi vengiau jų daryti, nes namie vaikai gali po to išmokti. Kiek siaubingas tu būtum žmogus, jeigu nebijotum būti kancelintas arba pasodintas į kalėjimą? Kitas klausimas. tai būtų, ar tai būtų įspūdingas momentas? Aš manau, vienu sakiniu čia galėtum. Net nereiktų daug sakinių. Į vieną sakinį viskas sueitų. Pojus ir ponai, su mumis buvo svarbiausia daryti ir Aistelo. O mes to jau pat grįšime su kosplėjaus antraja dalimi. Ačiū Jums labai, kad apsilankėte pas mus. Ačiū. Ačiū, Kebrydė. Viskas.